Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai. Sintek Dzūkija, Klaipėdos Neptūnas. Ir esame alytuje, kur netrukus prasidės trečiasis Karaliaus Mindaugo taurės varžybų etapas. O didėjų dvigailių, čia greitas Alytaus Sintek Dzūkijos išpuolis. Ir Mindaugas Sušinskas greitai per savaitę. Alytaus Dzūkija triuškinamai nusileido Kaune. Žalgiriui Jomantas. Trys taškai. Artūras Jomantas išmeta į priekį Sintinšą. Atmestas kamuolys, gerai suvaikšto į vis Neptūno puolime ir dar trys taškai. Tadas Sedekerski, vietą jis prieš Matą Jogėlą, Janavičius siūlė pagalbą, Čiaučiai Kolecas. Matą Jogėlą. Čiaučiai Kolecas, tie žingsniai labai ilgi ir į kairę verčiasi gerai. Tomas Delininkaitė. Neptūnas. Tikrai nelaukės. Labai gali būti. Williamsonas atmeta kamuolį Jogėlą ir dar vienas tritaškis. Tiesiog fenomenalus. Prisiviržimo ir iššovė iš toli. Delininkaitis ir neprameta toliau. Nei Delininkaitis, Tisevičius. Vis prieš vieną Artūras Jomantas ir jo variantų Tomo Delininkaitis. Lietai, bet Delininkaitis pakabino kamuolį Matui Jogėlai. Į priekį. Nustojo pataikyti tritaškius Neptūnas ir Vaizdelis. Jau kitoks Egidijus Dimša, 2 plus 1. Masiulis dar kartą iš trijų taškų zonos, penktasis tritaškis iš šešių. Ja, nėra pražangos šansų koncų, nors bandė jį pasižengti ir keitis Masiulis greitajame taškų. Ir Pekovičius. Sušinskas kažkam, bet tai nesibaigia klaida ir šita sumaištis galiausiai. Žadingai iš apačios bandė atakuoti Jomantas, Visevičius buvo pasiruošęs ir Jomantas nespėjo. Iš du, Sušinskas, iš toli, Kolinsas. Yra. Pratas lygus. Kytis Masiulis perdėjimas Sedekerskiui, 2 plus 1. Koks gražus. Tas skirtumas būtų dar mažesnis ir Čiaučiai Kolinsas. Slovinsko. Keltas įmau Galdiko ranką, nepataiko, tačiau atkovoja kamuolį Artūras Jomantas. Tai labai svarbus atkovotas kamuolys. Čiaučiai Kolinsas. Aikštelė Kolinsas meta štai tokį metimą. Ne, bet nesupratau, jokios, nebuvo jokios užtvaros. Turbūt neįgyvendino Valdemaro Komičiaus sumanimų Dzūkijos krepšininkai. Labai paprastai per daug primityviai sužaidė paskutinę sekundę.